Arfa labai senas instrumentas, sukurtas neatmenamais laikais. Ši gotikinė arfa 15–16 amžiuose kurtų originalų kopija. Laikui bėgant jos konstrukcija kito, didėjo, atsirado pedalai. Šio senovinio instrumento stygos išdėliotos viena linija. Jie buvo populiaru groti aukštuomenės pokyliuose, dvaruose, bažnyčiuose. Muzikė Ieva Baublytė pripažino, kad arfa nėra jos pirmasis instrumentas, tačiau mokydamasi ją groti rado daug panašumų su lietuviškomis kanklėmis. Šita arfa yra, jeigu taip sudėtingai pasakius, diatoninė, o jeigu paprastai, tai yra stygos suderintos yra viena tonacija. Žodžiu, yra, sakykime, kaip tarsi vienoj gamoj būtų. Tai jau kaip susiderinu, taip ir turiu. Tai labai tinka 15 amžiaus muzikai, netgi folkloriniai muzikai, kuri jau pasidaro tokia sudėtinga, su vairiais chromatizmais, jau jinai nebetinka. Ieva 5 metus studijavo Šveicarijoje, Bazelio senosios muzikos institute, kur baigė išilginės fleitos specialybę, tačiau savo malonumui pradėjo groti senovinę arfą. Ieva pripažįsta, kad šiandien jai tenka daug dažniau groti arfą nei išilginę fleitą. Įdomu tai, kad kaip ir daugelio senovinių instrumentų, stygos būdavo žarninės. Ir čia taip pat yra kai kurios žarninės, kai kurios nailoninės stygos. Ir žinoma, jinai daug švelniau skamba už modernės arfas ir netgi pats stygos užgavimo būdas yra daug švelnesnis. Senovinius instrumentus dažniausiai gamina užsienio meistrai. Jei nutrūksta styga, jos neįsigysi taip paprastai. Reikia kreiptis į užsienyje dirbančius specialistus. O kokios dalys sudaro arfą? Stygos yra medinis korpusas, čia rezonuoja viskas. Tokie kaištukai, kurie laiko stygas. Ir čia toks yra įdomus dalykas, irgi tokie, dalykiukai. Jinai dusliai pradeda skambėti. Gotikinę arfą galima groti ne tik solo. Ja akomponuojama dainininkams, tinka improvizacijoms. Būna dainos. Aš galiu tiesiog groti melodiją, kaip, pavyzdžiui, labai populiari daina Greensleeves ir pritarti kažkokiais akordais. Pavyzdžiui. Ar ne? Arba groti kažkokią tribalsę dainą ir visus 3 balsus groti su arfa. Gali būti kažkokie tai šokiai irgi, jau greitesni gal. Kartais labai sunku pasakyti, ar arfa grojama senovinė prieš 100 metų kurta melodija ar šiuolaikiška daina. Taip yra todėl, kad senovinėse natose užrašyta mažiau informacijos, palikta vietos interpretacijai, ornamentavimui. Žinoma, tai pavyksta ne iš karto, reikia mokytis ne 1 metus. O mokyklų Olandijoje, Šveicarijoje, kur mokoma, kaip groti senoviniais instrumentais, netrūksta. Tai reikia užsidegimo ir noro prakalbinti senuosius muzikos šedevrus.